vertinu gerai ir žaidėm tikrai, susižaidėm visi, pavyko visi deriniai, išpildėjom, ką treneris mums liepė daryti ir taip ir lėmė varžybų pabaigtį. Ir šią pergalę skiriam treneriui, kuris po reabilitacijos grįžo. Kaip vertinat varžovus? Varžovai išties stiprus, vertinu juos kaip lygia komanda, tiesiog gal mums daugiau šį metimą įkrito iš toli. Lauksim sekančių varžybų, stengsimės vėl laimėti, bet bus nelengva. Kaip komanda, aišku, mūsų varžovai labai yra stiprus, manau, ir pirma komanda šitoje lygoje, kurie yra favoritai, turi puikius žaidėjus, puikius trenerius turi. Mes mėginame duoti kovą, aišku, pabėgo į priekį čia, bet mes prašiau žaidėjų, kad bent jau liktų kovoje ir laikytų 10, bent jau 8 kokius taškus ir mes mėgintumėm kastis jiems. Buvo 20 taškų, sakau, nenuleidžiam dar galvos, jie biškai gal atsipalaiduos, sakau, kiek yra varžybų buvę, kad varžovai dažnai turi didelę persvarą, bet atsipalaiduoja ir pristringa jie. Ir tai vat ir mes bandėm ant to eiti, kad jie pristrigo, grįžome žaidimą, bet pritruko ir biškai jie gelio porą šilpukų į mūsų naudą nepaėjo ir šiaip viskas vertinu gerai. Mėginsim kasti antras varžybose ir tikėsim laimėti.